leisant pradėti. Šituo video pasidalinsiu, jeigu jum norėsis arba kažko būsit nesupratę ir norėsis daugiau. Tuoj aš pabandysiu. Dar tik tais. Tai gerai, tai labas rytas, visi esami Lietuvos kūrėjai ir norim prisijungti. Oi. Ar jums viskas gerai su garsu? Ne, dvigubinasi kažkas. Dvigubinasi. O dabar gal pasitaisė? Asta buvo įsijungus. Jo, geriau. Gerai, viskas tvarkoj. Tai apie ką mes esam? Tai mes esam pirmiausia apie tą bendruomenę, nes aš tikiu, kad pasiekti ilgalaikį rezultatą mes galim tik tai būdami kartu, tik tai padėdami vienas kitam tobulėti ir augti. Ir iš tikrųjų apie viską, ką šiandien kalbėsiu, tai pirmiausia kalbėsiu tam kontekste, kaip pasiekti maksimalų rezultatą, nes jeigu mes tik tai norim kažko truputį, kad kažkas už mus padarytų kitas, tai dėja toj kūrėjo kelionėj ne visada taip gaunasi. Tai kas tie Lietuvos kūrėjai yra? Tai trumpai apie gal istoriją, kaip viskas prasidėjo, tai prieš jau 8 metus kilo idėja, kad mes turim Lietuvoje labai daug kuriančių žmonių, sėkmingų, galbūt norinčių tokiais būti, gaminančių unikalius gaminius ir kurie žavisi ne tik Lietuvoje, bet ir visas pasaulis, bet kaip juos surasti. Aš pati dar ir šiandien susiduriu su problema, kad pamačiau labai gražų prekių ženklą ir negaliu jo surasti, nes tiesiog paieška neveikia, mes turim perteklių socialiniuose tinkluose, mes turim labai didelį informacijos srautą, netgi pamatę pas tą patį influencerį, po paros mes tos informacijos nebegalim surasti, nes niekas kažkur neišsaugo jos, jeigu tai nėra kažkokie įrašai ir panašiai. Tai tokia pat problema buvo ir prieš tuos beveik 8 metus ir kilo idėja suvienyti tuos Lietuvos kūrėjus, smulkiuosius gamintojus po vienu stogu. Natūralu, kad visi negali būti po to vienu stogu, nes mūsų skiriasi lygis, skiriasi kompetencijos, skiriasi gaminių kokybė, bet toj kelionėj mes supratom, kad galim užimti tą nišą, kuri yra daugiau negu tie žmonės, kurie kažką pagamino, nuvažiavo į mugę ir pardavė, ir esam tiem, kurie galbūt nėra didieji lietuviški prekių ženklai, kaip mes turim gamintojus Lona, nežinau, Lelyje ir panašiai, kuriem tikrai gal tokio klubo ir nereikia, ar tokios bendruomenės nereikia, nes ten dirba didelės komandos ir panašiai. Mes esam apie tuos, kurie kuria, gamina ir tie, kurie veikia arba smulkiam šeimos versle, arba nedidelėse komandose. Visiškai neapribojam apyvartomis ar kažkokiais, nežinau, net tais pačiais daiktais. Mes nesakom, tavo gaminys tinka ar tavo gaminys netinka. Mes aiškinamės, ar tai yra unikalu, ar tai yra kokybiška, ar tai gali atstovauti bendruomenę ir ar bendruomenė gali atstovauti jūs. Mes šiandien jau per tos 8 metus pasiekėm, kad Lietuvos kūrėjai tapo tokiu bendriniu žodžiu išsireiškimu apie kiekvieną iš jūsų, netgi ar jūs esat mūsų dalim ar nesat. Nors iš tikrųjų, aš vis miniu tą istoriją, bet kai mes pradėjom ir panaudojom tą žodį Lietuvos kūrėjai, tai visuomenė labai ūžė ir sakė, nuo kada čia kriaučiai, siaučiai gali būti vadinami kūrėjais. Dabar aš girdžiu vis dažniau tai ir vartotojų lūpose, kad mes norim rinktis Lietuvos kūrėjų gaminius. Mes norim pirkti Lietuvos kūrėjų sukurtas idėjas ir panašiai. Mes girdime tą žodį Lietuvos kūrėjai, nors iš tikrųjų mūsų idėja tai buvo ne tik, kad tu sukuri kažkokį unikalų daiktą. Jeigu mes gaminam
galbūt tą patį sportinį kostiumėlį, tai ir nėra kažkoks unikalus kūrinys, bet mes kalbam apie žmones, kuriančius Lietuvai, Lietuvą Lietuvoje. Tai ir buvo ta pagrindinė idėja, kodėl mes pavadinom visus gamintojus Lietuvos kūrėjais. Mes turim gausią bendruomenę, kuri susivienijo, kodėl atsirado Lietuvos kūrėjų klubas. Tam, kad mes komunikuotumėm Lietuvos kūrėjų portale, mes pamatėm, kad mes norim komunikuoti apie tuos, kurie ne tik gamina kokybiškus daiktus, bet kurie išmano ir procesą, moka mokesčius, išsiskiria tais pačiais vadybiniais gebėjimais iš visų kitų. Nes dėja mes turim labai didelę problemą, kad dažnai kūrėjai yra nuvertinami vien dėl to, kad stinga tų vadybinių gebėjimų, mes per lėtai atsakom, mes neturim susitvarkę savo elektroninių prekybos kanalų ir panašiai. Tai šiandien į šitą susitikimą aš atėjau daug ramesnė negu praėjusiais metais, nes praėjusiais metais užsibaigus vienam sezonui, aš nežinau, kiek tų žmonių pratęs kitą sezoną. Tai šiandien galiu pasidžiaugti, kad mes jau turim pratęsusių narystę, tai reiškia nelaukusių šito susitikimo 117 narių. Vadinasi, klubo metai jau bus kupini, pilni, dosnus ir jeigu jūs prisijungsit, tai jūs būsit tie kiti, kurie mūsų tą augimą ir tą mūsų plėtrą ir tą mūsų vidinę energiją tik tai papildys ir galėsit pasisemti iš jos. Ir šiais metais mums pavyko padėti tokius pagrindus, kalbant apie tai, kad Lietuvos kūrėjai, galbūt tai nėra pats pigiausias portalas, pas mus nebeateina ieškoti žmonės, nežinau, žaisliuko už 2 eurus, bet nuosekliai komunikuodami mes sukuriam patikimumo garantiją klientam. Mes šiais metais turėjom pirmus metus, kada pradėjo skambinti verslas, kada pradėjo skambinti valstybinės institucijos, klausti tam tikrų rekomendacijų. Mes bendradarbiavom su ta pačia prezidento kanceliarija. Pas mus ateina klausti. Tai mūsų tie partneriai sako, jeigu jau jūs neturit, jeigu jūs negalite rekomenduoti, tai mums net neverta kažkur ieškoti kitur. Tai tie žodžiai ir mini, kad jūs niekada nežinot, kada pas mus ateis ta galimybė ir kurią jūs galbūt nepasinaudosit. Ar jinai ateis, mes nei vienas nežinom. Mes nežinom, ar reikės jūsų lėkštės, ar reikės jūsų vazos, ar reikės, nežinau, jūsų lininio kostiumėlio, bet jeigu jo reikės, tai mes labai norėtumėm, kad jį surastų ir surastų iš mūsų tų klubo narių ir mūsų bendruomenės, kuri būrėsi mūsų portale. Tai praėjusiais metais aš pradėjau pasakoti pristatymą nuo klubo veiklų ir iš žmonių, kurie nepriklauso mūsų bendruomeniai, sulaukiau tokių pastebėjimų, nieko mes nesupratom, klausiaus 15 minučių ir neišgirdau, kaip toj mugėj dalyvauti. Tai žinau, kad yra tokių, kuriem reikalinga tik komunikacija kalėdiniu periodu Lietuvos kūrėjų portaluose. Mes jau 4 metus organizuojam šitą kalėdinį internetinę mugę. Pirmus metus turėjom ją kaip socialinį projektą ir dabar yra 3 metai, kada mes jau organizuojam tai kaip komunikacinį tokį kūrėjų pardavimų auginimui skirtą projektą. Tai pagrindinė idėja tai yra, kad mes susivienijam tam, kad kaip viena didelė bendruomenė, kur vienu metu paleidžia komunikacijos srautą į socialinius tinklus ir kitus kanalus, kalba apie tai, kad yra prasminga dovanoti lietuviškas Lietuvoje sukurtas dovanas. Tai nėra, kad mes vieni padarysim visą darbą už jūs. Ne, tai yra projektas, į kurį jūs jungiatės, kur jūs išnaudojat tą bendruomenės sinergiją ir tai yra toks koks buvo atgarsis po praeitų metų, kad bičiuliai pažįstami žinantis, kad jų draugas ar draugė kuria kažkokius gaminius, kartojo apie tai,
o kodėl tavęs čia nėra? Ir žmonės iš tikrųjų pradėjo rašyti lapkričio vidury, kada mes jau fiziškai nebegalėjom priimti. Kaip aš nepamačiau, čia man draugai siunčia, kodėl manęs čia nėra, aš čia kuriu kokybiškus gaminius ir panašiai. Tai iš tikrųjų netgi mūsų artimai aplinkai, kai kada reikia pamačius tą visą tokį atgarsį sklindantį, gauti patvirtinimą, kad jūs esat pripažįstami, kad jūs esat toj bendruomeniai, kad apie jūs kalba ir to reikia jūsų pirkėjams. Vakar tikrai buvo išsiuntus Zoom prisijungimus labai daug tokių prasmingų susirašinėjimų su tais pačiais bendruomenės nariais, kurias mes pažįstam jau ne vienus metus, galbūt jie dėl vienų ar kitų priežasčių, galbūt dėl samdomų darbų labiau dar nebuvo atėję, bet nuo vakar prisijungė po tų mūsų susirašinėjimų į klubą. Tai pagrindinė žinutė buvo tokia, kad mes matom, kad tai nebe trumpalaikiai projektai, mes matom, kad tai yra tvaru, mes matom, kad dabar jau ir mes negalim išvengti to, kad prisidėti prie Lietuvos kūrėjų, jeigu mes gaminam tas lietuviškas prekes. Tai kodėl verta dalyvauti? Pirmiausia, noriu pasakyti, kad tai nėra pardavimų projektas. Mes dedam nuorodas, kurios nuveda į jūsų pardavimo kanalą. Jeigu jūs neturite elektroninio pardavimo kanalo kaip elektroninė parduotuvė ar kažkokia kita paskyra, tai vadinasi, mes nukreipsim pirkėją į jūsų socialinius srautus ir pamatuoti, iš kur tas klientas atėjo, ar jisai yra jūsų nuolatinis klientas, bet pas mus tik tai pamatę priminimą apie jūs, yra be galo sunku pamatuoti. Bet šitame projekte mes, ką sako, mes padarėm viską iš savo pusės, kad tai būtų tas projektas, kuris padengia 2 mėnesius dirbančių pritrauktų savanorių, freelancerių, tekstų rašytojų, vizualų kūrėjų, parduotuvės administratorių kaštus. Mes vis dar neimam už turinio publikaciją socialiniuose tinkluose jokio įverčio, kiek tai kainuotų rinkos kaina. Ir mes sakom, kad mes norim, kad tai būtų patrauklu dalyvauti visiems mūsų bendruomenės nariam. Tai kodėl verta dalyvauti? Pirmiausia, kad tai yra internetinis projektas, tai reiškia, jums nereikia niekur stovėti mėnesį, 2, apskritai niekur nereikia važiuoti ir nieko daryti. Jūs užpildot mūsų atsiųstą anketą, sukeliat savo į ją prekes, mes jas talpinam į portalą ir pradedam komunikaciją. Tai yra didžiulė vertė pirkėjam. Jau praeitais metais pagrindinis atgarsis buvo iš mūsų bendruomenės, kuris surinkta tvariai per 7 metus, kad aš tik tai pas jūs randu visas kalėdinės dovanas, aš niekur nesiblaškau, nes aš ateinu, aš ten pasižymiu, savo išsisiunčiu linką, tada grįžtu, surandu ir aš žinau, kad aš niekur nepamesiu, nepraleisiu ir panašiai. Tai yra didžiulė vertė pirkėjam. Jūs pasakot, kad labas, jeigu mane pamiršit, jeigu manęs nerasit, tai rasit va ten, aš esu pavadinimų sąraše ir jūs visada galėsit sugrįžti pas mane. Komunikacija užtikrina kūrėjų kontaktų tinklas. Mes pirmiausia sakom, kad einam, bėgam pas influencerius, prašom, kad jie pareklamuotų. Jūs dabar įsivaizduokite, jeigu prie šito projekto prisijungia 100 kūrėjų, kurie turi, vienas turi 1000 sekėjų, kitas gali turėti 50 000. Koks tai susikuria kontaktų tinklas, kuris dalinasi ir kviečia į šitą renginį, į šitą akciją, į šitą projektą ir kviečia būtent tos tikslinius lietuviškų prekių gaminių vertintojus. Ką mes dar darom, tai mes užtikrinam reklamą ir komunikaciją. Mes visai save sakėm, kad galbūt nesam patys geriausi pardavėjai. Mes neradom tinkamo momento, kaip padaryti automatinius pirkimus tam, kad užtikrinti visapusišką kliento gerą patirtį, nes klientai kuo labiausiai skundžiasi tokiais projektais, kad įsidėję 5 kūrėjų prekes, jie turi 5 kartus susimokėti už siuntimą, tai juos tikrai erzina. Todėl mes ir pasirinkom reklaminį ir komunikacinį kelią, be to tai leidžia surasti unikalesnius gaminius, kurie yra vienetiniai, kurie yra gaminami tik po užsakymo, kurie galbūt pasikeitė glazūrą ir mes apie tai turim informuoti savo pirkėją.
ir kai pirkėjas su mumis kontaktuoja, mes tą informaciją su juo galim pateikti, nes visi pardavimai vykdomi iš jūsų rankų. Mes esam tik tai komunikacijos kanalas. Kas vyksta po to, mes turim kūrėjų katalogą ir ta mugė ir tas surinktas daugiau nei 1000 prekių katalogas veikia visus metus. Tai reiškia, mes papildymo metų eigoj darom labai minimalų, nes tiesiog pritraukti žmogų vienos prekės ar vieno prekių ženklo įkelimui yra per brangu, todėl mes darom tokią didelę akciją ir po to visus metus mes tos gaminius rodom, mes tvarkom, turim SEO žmonės, kurie matydami vieno ar kito produkto galbūt didesnės paieškas, tos produktus dar aptvarko, kad mūsų puslapis būtų efektyvesnis. Ir kas yra didžiausia sėkmė, kuri labiausiai patinka vartotojams, tai tos jungtinės apžvalgos. Praeitų metų sėkmingiausia apžvalga yra kalėdinių žaisliukų apžvalga, kurioje mes sudėjom, sakysit, konkurentus, ne, mes sakom, mes sudėjom bičiulius, kurie gamina totaliai skirtingus žaisliukus, bet vartotojai galėjo juos surasti vienoje apžvalgoje, išsirinkti iš to, ką mes siūlom. Ir tikrai mes matėm, kad žmonės rinkosi 2 iš vieno, 3 iš kito, todėl kad norėjo juos dovanoti savo bičiuliam, draugam ir panašiai. Ką mes darysim, kad išviešintumėm tą mugę? Tai pirmiausia, tai mes turim savo socialinius tinklus, kurie yra, nesvarbu, kad keičiasi meta, įvairūs nustatymai ir panašiai. Labai tikimės, kad nenutiks nieko, bet Facebook'e mes turim beveik 25 000 sekėjų, Instagram'e 10 000, tai yra surinkta absoliučiai tik tai per panašius projektus. Mes neturėjom jokių konkursų, neturėjom jokių dirbtinių, botų užpirkimų. Tai yra tikrai ta bendruomenė, kurie supranta, kas yra Lietuvos kūrėjai ir jinai vis auga. Kalbamės dabar su L-Ryto portalu dėl pranešimų spaudai išpublikavimo apie mugės paskelbimą, apie mugės kažkokius rezultatus. Galbūt netgi viena kita apžvalga galės būti ten patalpinta. Visa tai yra procese, nes kol mes neturim turinio, kol neturim gamintojų, spauda ir portalai labai sunkiai tokius dalykus pasitvirtina. Bet mes manom, kad tikrai šiais metais turėsim daugiau sklaidos ir daugiau šaltinių išorės kanaluose. Tai apžvalgos rinkiniai, kaip ir minėjau, jie tikrai labai gerai veikia, nes žmogui patinka pamatyti visą sąrašą su nuotraukėlėm, su linkais, kur įsigyti. Ir tai yra irgi visi dalyvaujantis mugėj į tas apžvalgas bus įtraukti. Mes seniau sakydom, kad mes paruošim po 3 apžvalgas kiekvienam, bet pamatėm, kad tai iš tikrųjų priklauso labai nuo jūsų. Kuo jūs anksčiau atsiunčiat prekes, tuo mes galim paruošti daugiau apžvalgų, nes praėjusiais metais mes tas apžvalgas laikėm iki pat lapkričio galo, kad į jas maksimaliai sudėti visus, kurie dalyvaus. Šiais metais apžvalgas mes pradėsim leisti jau lapkričio 2 savaitę ir dalį mes jų jau turim paruoštų, nes matom, kas dalyvauja iš buvusių dalyvių, kas pratęsia prekių talpinimą portale. Tai tos apžvalgos jau yra ruošiamos, tai kuo greičiau jūs prisijungsit, tuo greičiau mes galėsim svarstyti, kur įdėti jūsų prekiai, tarkim, dovanos besilaukiančiam, dovanos vaikam, dovanos vyram ar dovanos iki 15 €. Ir mes leisim taip pat mokamoją reklamą, bet leisim tik tai tiem tokiem kolektyviniam rinkiniam. Individualiom apžvalgom reklama nebus leidžiama, bet tie rinkiniai, į kuriuos mes sukeliam po 10-15 gamintojų, yra irgi labai nori peržiūrimi mūsų sekėjų. Kūrėjų dalis, tai reiškia, kad jūs prisijungiantis duodat ne kažkokį įsipareigojimą rašyti sutartimi ir baudom, bet moralinį įsipareigojimą, kad jūs pasidalinsit tą žinutę, kad labas, mugė jau startavo, pasidalinimą apžvalgomis, kuriuose jūs esat paminėtas. Ir mes dar praeitais metais, jau čia 2 metų tradicija prasidėjusi nuo Vaidos Petreikis pirmojo koležo, praėjusiais metais mes turėjom masiškai gražų projektą, kur visi kūrėjai rinkosi
savo į draugus kitų kūrėjų daiktus iš portalo, dėliojo tokius koliažus pagal spalvas, pagal tematiką, pagal tiesiog kas gražiai tam koliaže atrodytų ir tiesiog skelbė tokius įrašus, paminėdami iš kur kuris daiktas. Tai gavosi be proto gražus komunikacinės šalia viso kalėdinės mugės šurmulio dalis. Mes kiek galėjom jais dalinomės ir stories Instagram'e ir panašiai. Ir tai buvo vėl papildomas srautas ir papildomas turinys, kurio labai sunku sugeneruoti kalėdiniu laikotarpiu. O kaip žinia, kūrėjai pamatė iš ryto, kad jis ten paminėtas, nežinau, kažkokiam koliaže. Irgi sakė, tai buvo tos mažos šventės kiekvieną rytą, tie maži stebuklai kiekvieną rytą. Tai vėl šiais metais labai prašysiu tai tęsti, dalyvauti, daryti ir panašiai. Tai jeigu turite apie pačią kalėdinę mugę, apie jos procesą klausimų, tai klauskit, nes aš dabar pereisiu prie kainų dalies. Jūs turbūt visi matėt šitą lentelę, kuri daugeliu atrodo labai sudėtinga. Dėja taip yra, nes mes turim sąlygas klubui, ne klubui, stengiamės sukurti maksimaliai daug paketų, iš kurių jūs galėtumėt rinktis kiekvienas pagal save, nes pamatėm, kad vienas turi apskritai ten vos kelias prekes ir nori jas sukelti, kitas turi labai didelį prekių kiekį, kitas jau dalyvavo ir panašiai. Tai yra tai pagrindinė lentelė, kuria reikėtų vadovautis, analizuojant, kokio jums paketo reikėtų. Bet aš padariau kitą lentelę, kuri yra su absoliučiai 3 metų populiariausiais paketais. Ir prieš pereidama į klubo pristatymą noriu tik tai parodyti tokius skirtumus, kurių galbūt mes dėliodami iš tos didelės lentelės nepamatom. Ir vakar tai mačiau, kad tikrai buvo tokių žmonių, kurie atmetė galbūt vieną ar kitą variantą vien todėl, kad nesuprato jo apimties. Tai pagrindinis paketas, pats didžiausias paketas, tai yra mūsų narystė, mugė ir straipsnis. Kas yra mugė 10? Tai yra 10 prekių sukelimas į portalą, paskelbimas, iškomunikavimas, tos prekės dalyvauja apžvalgose, natūralu, kuo daugiau prekių, tuo mes ir kuo jos skirtingesnės, tuo jūs tikėtina būsit dažniau paminėti tose apžvalgose. Tada mes rašom individualų straipsnį apie jūs. Tai yra interviu straipsnis, mes pateikiam klausimus, jūs tos klausimus raštu ramiai atsakot, mes iš to rengiam po to publikaciją. Tai į tą paketą įeina ir visa kalėdinė mugė, komunikacija, paskelbimai ir panašiai. Ir šitas paketas su narystė kainuoja 237 € plus PVM. Be narystės tas pats paketas kainuoja 229 € plus PVM. Tai reiškia, kad narystė įsigijant šitą paketą jums kainuoja vos 9 € per metus. Man net skauda taip sakyti, bet iš tikrųjų tai yra labiau vertė, kad žmonės norėtų ateiti į klubą ir suprastų, kad mes klubo nariam atiduodam tos dalykus už savikainą. Tikrai kai kurie dalykai man net brangiau kainuoja, negu jūs už tai sumokėsit. Tada identiškai, tarkim, tas paketas, kuris yra jau be straipsnio, tai yra tik tai individualus paskelbimas socialiniuose tinkluose, ta pati 10 prekių sukelimas. Tai mes turim irgi palyginimą, kur su narystė ta kaina yra 168 € plus PVM, be narystės tai yra 139 € plus PVM. Tai reiškia, irgi narystės kaina yra 29 €. Ir identiškai, tarkim, mugė 5, čia tiem, kurie galbūt neturi noro dabar nei komunikuotis, galbūt net ir prekė nėra labai kalėdinė, bet norėtų šurmuliuoti. Tai turim tą tokį minimalų paketą 79 € plus PVM, tai čia natūraliai jau narystės kaina prisideda didesnių santykių, bet jinai yra vis tiek už visus metus. Aš po to pristatysiu, ką mes tam klube veikiam. Tai aš labiausiai tikiu su visų prisijungimu prie bendruomenės pilna koja, bet mes kaip rodom tie visi paketai,
nuo su straipsniu maksimalaus paketo iki minimalaus paketo, tarkim, 5 prekių, arba galbūt yra pas mus šiandien prisijungusių, kurie dalyvauja tik tai tam, kad atsinaujintų tai, kas yra sukelta, nes galbūt ten pasikeitė tik tai kainos. Tai mes turim visų lygių paketų ir tikrai vertinant rinkos kainas už komunikaciją rinkoje, tai yra, mes labai pasitikim šito projektu, nes tai yra 2 mėnesiai, tai yra be proto daug darbo. Tai lyginant, kaip tik per paskutinį susitikimą su klubo nariais kalbėjom, lyginant su pusę puslapio vienam iš žurnalų maketo, kuris kainavo apie 200 €, tai šitie paketai yra su labai labai daug mūsų darbo ir dėmesio jum. Ar jie duos naudą? Visą laiką manęs klausia kūrėjai. Mes negalim pažadėti jokios naudos, bet aš visai kartoju, kai mes su kūrėjais, su kuriais dabar jau esam praleidom 4 metus klube, ir jeigu aš pažiūrėčiau kiekvieno asmeniškai jo kelionį ir sudėčiau taškus, čia daugiau padarė, čia išgirdo, čia kažkas pakvietė, čia kolaboracija, čia naujos nuotraukos padarytos draugės su mumis, čia apžvalga kažkokia sėkminga. Tai tokie maži taškai, tai sudėjus juos visus, mūsų nariai yra tikrai sėkmingesni už tuos, kurie eina be Lietuvos kūrėjų portalo. Mes turėjom labai sunkius 4 metus, mes turėjom pandemiją, mes turėjom karą, mes turėjom įvairių tokių sukrėtimų, kur žmogus dirbdamas vienas atsibunda ir nesupranta, ką dabar daryti, verda vertybės, verda kiti dalykai. Ir mes visus tos dalykus praėjom kartu, mes kartu komunikavom, mes kartu kūrėm vertę klientam, mes kartu puoselėjom tą lietuviškos prekės identitetą, kaip jis atrodo, ir dar turim kur pasistiebti, nes tikrai matau, kad, tarkim, jeigu mes norim parduoti verslui, jeigu mes norim parduoti tam ateities vartotojai, tie, kurie dabar ten vadinasi įvairiais kartų pavadinimais, tai jie nori greitai, jie nori čia ir dabar, jie nenori laukti, jie nenori susirašinėti. Tai mes per visus tos procesus turim praeiti tam, kad lietuviškos prekės būtų sėkmingos ir užkariautų ne tik Lietuvą, bet ir pasaulį. Tai ką mes tam klube veikiam ir kas tai yra, nes apsisprendimui turbūt kokiu paketu dalyvauti tie, kurie yra nusprendę, bus tai vienas iš esminių klausimų, nes kaip ir matėt, renkantis, jeigu tikrai jums aktuali didesnė komunikacija, tai tikrai verta apsispręsti buvimui ir klubo narių. Kažką rodau su nautais. Gerai, atrodo, kad tų nautų gal ir nebebus. Tai kokie tie prisiminimai iš 4-ųjų tų mūsų metų? Tai mes turėjom 11 su trupučiu virtualių susitikimų. Matau, kad jums kažkaip blogai rodo mano ekraną tik tai. Aš to palaukit minutėlę, pabandysiu kitaip. Matau, kad ar dabar geriau rodo, nes matau, kad pradėjot man rašyti. Puikiai. Ačiū, Gabija. Nepamačiau, man messengerį puolė rašyti. Ačiū klubo nariai. Gerai, grįžtam. Tai ką mes turėjom? Tai mes turėjom daugiau nei 11 virtualių susitikimų. Tai reiškia, mes turėjom
11 Zoomų per visus metus, kuriuose mes analizavom pačias įvairiausias temas. Ir tai vėl šitam mūsų klube, šitoj bendruomeniai, jūs gauna tik tai tą turinį, kuris yra susijęs su verslo valdymu. Mes neturim, nežinau, kažkokių įkvėpimo, jogos ar ten, nežinau, šiaip sesijų, kurias būtų faina paklausyti mum kaip žmonėm. Visas turinys yra detaliai atrenkamas apie smulkaus verslo valdymą. Aš pati kasdienybėj dirbu kaip verslo konsultantė, kaip pokyčių konsultantė, tai labai daug tų žinių ir tų pokyčių, ką jaučia, tarkim, stambus verslas, aš atnešu ir į klubą. Tai viena iš tų klubo gimimo priežasčių iš to atsirado, kad labai norėjosi dalintis, bet supratau, kad su kiekvienu asmeniškai aš tiesiog negaliu to padaryti. Tai ką mes nuveikėm šiais metais klube, mėly klubo nariai, man labai smagu ir su jumis tai aptarti, nes turbūt per metus pasimiršta, ką mes darom ir kiek mes tų dalykų praeinam kartu. Tai mes pradėjom lapkritį nuo SEO mokymų, turėjom ten kelias valandas apie tai, kaip patobulinti SEO, ką jis duoda ir kaip su juo elgtis. Turėjom mokymus su teisininkė, advokatą apie elektroninės prekybos taisyklės, jų svarbą. Turėjom ten to pačio susitikimo metu, mes kalbėjom ir apie atvaizdo naudojimą, apie tos tokius dalykus, kuriuos mes galbūt ne kiekvieną dieną pagalvojam ir darom automatizuotai. Turėjom 4 susitikimus, kuriuos aš rašiau visiškai klubo nariam. Jie buvo parduodami ir atskirai, beveik už tą pačią narystės kainą ir pakankamai sėkmingai turėjom nemažą registracijų skaičių. Tai buvo 4 susitikimai pasiruoškime pokyčiam, kuriuose analizavau rinkos tendencijas, grįžom vėl prie prekių krepšelio formavimo, prie prekių atnaujinimo, prie produkto gyvavimo ciklo. Turbūt vieni pirmųjų pradėjom kalbėti apie apskritai dirbtinio intelekto rinką, nes šitie mokymai buvo sausio mėnesį, tai dirbtinio intelekto protrūkis tas turbūt yra su ChatGPT atėjęs nuo lapkričio. Tai įsivaizduokit, mes su smulkiaisiais kalbam apie galimybės praėjus mėnesiui nuo inovacijos atsiradimo ir tokio proveržio. Kai tuo tarpu dabar matau, mano klientai organizuoja savo darbuotojų mokymus praėjus jau beveik metam po to ir jau supranta, kokia tai yra galinga jėga. Tai šitas pavyzdys tik įrodo, kad mes siekiam, kad į klubą ta žinia, kas vyksta rinkoje, ateitų kuo greičiau ir nieko nelaukdami, kol atsiras ekspertai, kurie po to už brangiai tos mokymus pardavinėja, apie tai kalbamės, analizuojam, testuojam ir bandom pritaikyti tai savo veikloje. Turėjom Etsy seminarus ir turim juos, dar jie yra patalpinti grupiai. Tai yra 2 dalis, viena nuo to susikūrimo, nuo tų tokių jau visai bazinių dalykų iki reklamos leidimo, paieškos ir panašiai. Su Etsy projektų ir skatinimu ir auginimu atsirado poreikis keisti pavadinimus, kažkaip užsivadinti tas paskyras kitų vardų, nes suprato, kad kažkokie lietuviški pavadinimai bus sunkiai suprantami užsienio rinkai, tai netgi vėl klubas inicijavo. Nežinau, kaip man čia užsivadinti, ar man čia tikrai eiti su savo lietuvišku, ar tinka, ar netinka, kokį šūkį taikyti, kad vartotojas suprastų, apie ką mano gaminiai. Tai turėjom tokį susitikimą, kuriame dirbom, tiesiog analizavom prisiregistravusius į tą Zoomą prekių ženklus ir bandėm visi kartu pasiūlyti vieną ar kitą variantą. Turėjom įvairius tokius kavos atsigėrimus, kuriuose analizavom būsimus projektus, kaip jie vyks, natūralu aptariam ir tendencijas. Tiesiog nėra tuščių susitikimų, mes susitinkam tam, kad vis kažką sužinotumėm naujo, galbūt tai bus ir viena žinia, bet jinai yra svarbi tam kūrėjo gyvenime, tuo labiau, kad aš matau pagrindinį dalyką, kad kūrėjui surasti visą informaciją, jo tam sraute būti ir suprasti, ką dabar atsirinkti, ar man jau čia dabar
pusę metų mokytis tik tai AdWords'ų, ar man Metos reklamos, ar man SEO, ar ten dar kažko. Tai labai labai sunku yra visur sudalyvauti, bet klubas yra ta vieta, kuri atneša tuos pagrindus ir leidžia suvokti, ar man to reikia, ar tai yra apie mane. Ir tokia sukramtytas srautas informacijos, kuris leidžia jum po to jau, jeigu norisi daugiau, jau galbūt išsipirkti kažkokius kompleksinius mokymus išorėje ir panašiai. Šiais metais turėsim vis dėlto pagrindinę kryptį, tai yra dirbtinio intelekto taikymas, turėsim pagrindinę kryptį elektroninės prekybos plėtra, nes dėja be tos skaitmenizacijos ir komercializacijos virtualioje erdvėje aš klubo nematau ir kūrėjų sėkmės nematau. Tada turėjom kaip tik penktadienį labai labai daug sulaukusių atsiliepimų jau su klubo nare, kuri dalinosi, kaip vyko į New Yorko mados savaitę, vos tik pradėjusi savo veiklą, kaip jinai priėmė tą sprendimą mokėti ir pakankamai didelės sumas ir skristi į New Yorką ir ten pristatyti ir prisistatyti pati. Tai pagrindinė žinutės po šito susitikimo iš klubo narių skriejo, kaip gerai, kad mes tai pamatėm, kaip mums to reikėjo, nes tada tu supranti, kad kiekvienas iš mūsų gali, kiekvienas gali daugiau, kiekvienas gali ryžtis tom nepatogiom situacijom ir tokiu būdu augti ir tikrai pasimti galbūt ne finansinę, dar kartą sakau, naudą, bet tą tokią prekių ženklo augimui labai svarbų momentą. Visi šitie įrašai yra saugomi ir nauji nariai gaus nuorodų sąrašą, kad galėtų šitos visus praėjusių metų įrašus peržiūrėti. Aš pasitikrinau, informacija yra aktuali ir šiandien, tai nėra pasenęs kažkoks informacijos lobynas, kurį jau reikėtų trinti, nes tikrai informacijos kiekiui didėjant viešoje erdvėje man labai svarbu, kad ta informacija būtų ne tik kad kiekiu, bet ir turiniu vertinga tol, kol mes apie tai kalbam. Dabar apie, ar mes esam tik tai virtualiai, ne, mes esam labiau gyvai negu virtualiai. Tai suskaičiavau, kad turėjom 21 ir daugiau gyvų susitikimų, jau neskaičiuoju tų susitikimų, kur kūrėjai susitiko be manęs kurti, bendrauti, kaip vieni pas kitus ėjo mugėse ir panašiai. Bet tai, kas atėjo iš klubo, ten, kur buvo mano kvietimas susitikti, tai turėjom 21 susitikimą. Koks pagrindė jų buvo formatas? Vienas, mano galva, yra sėkmingiausių formatų, tai yra, kai mes susitinkam analizuoti vieni kitų produktus ir pateikiam tokias ir kritiškas, ir pastabas, ir pagiras. Tikrai po šitų produktų mes turim pokyčių jūsų pakuotėse, turim pokyčių jūsų komunikacijų, skrajutėse talpinamose ir panašiai. Tada mes turim fotografijos dirbtuvės, kai mes susitinkam kažkokio išnuomotoje erdvėje ir visi atskiruose kampuose kuriam turinį savo socmedia tinklam. Tai vėl mes išvengiam blogo apšvietimo, mes išvengiam brangių fotografų, bet to einamojo turinio jo mums labai reikia ir reikia kasdieną ir tai yra puikus būdas jį sukurti pigiai. Mes turėjom aptarimus elektroninės prekybos plėtros. Čia atėjo po mano dalyvavimo vienoje iš konferencijų, iš kurios stengiausi viską sukonspektuoti ir po to su kūrėjais tai išdiskutuoti. Turėjom pusryčių formatą ir irgi labai stipriai išaugęs formatas, tai yra kūrėjų lankymais vieni pas kitus, studijose, pusryčiuose, dirbtuvėse, kas leidžia vėl ir kūrybiškumą tą auginti, ir pamatyti, su kuo galėtumėte kolaboruotis, ir galų gale vieniem pas kitus galbūt išsinuomoti studijas, kad ten galėtumėte vesti savo edukacijas. Ir šitas susitikimų ciklas buvo tikrai labai intensyvus ir suskaičiavau iš visų registracijų, kurios buvo iš šitos renginius, kad mūsų iš praėjusių metų 150 narių, juose sudalyvavo 127 asmenys. Tai reiškia, mes
bent vienam iš jų. Tai reiškia, kad turim tik tai labai mažą dalį žmonių, kurie dalyvauja tik galbūt virtualiai arba dalyvauja tik tam, kad prisidėtų prie mūsų komunikacinių projektų, bet didžioji dalis susitinka vienaip ar kitaip mūsų organizuojamuose susitikimuose ir turi gyvą kontaktą. Oi. Pasisuko, atsiprašau. Dar kartelį paleisiu iš to. Jau dabar vėl su nautais matysit, bet nesuprantu, kas su mano kompiuteriu. Šiandien matyt nori kūrybiškai mane priversti elgtis. Tai ką mes dar turėjom, tai mes dar turėjom e-komercijos projektą. Turėjom e-komercijos 4 grupės ir Etsy turėjom 2 grupės, berods Aistė galėtų patikslinti, ten buvo kažkaip 3, po to į 2 pavirto, bet kas tai yra tos savitarpio pagalbos grupės? Tai mes turim klube narių, kurie tikrai gilinasi į vieną ar kitą temą. Turim Aistę, kuri yra Etsy konsultacijos LT kūrėja ir draugė vykdo savo prekės ženklą. Tai mes suformavom tokias grupės, kuriuose žmonės po 2 mėnesius dirbo intensyviai, vienas kitam padėdami, aiškindamiesi tam tikras temas ir tokiu būdu tobulindami tiek savo L-parduotuvę, tiek mes turim naujai sukurtų elektroninių parduotuvių Shopify platformoje, kur vienas kitam padėdami susidiegia ir įskiepius, ir mokėjimus, ir turim labai labai gražias paleistas parduotuvės, kurios gimė iš šitų vienas kitam pagalbos grupių. Ir turėjom labai daug šiais metais jau užgimusių kolaboracijų, to, ką aš kalbėjau 3 metus, kad mums tai reikia daryti, jūs sukursit unikalų produktą, jūs turėsit papildomą komunikaciją ir panašiai. Tai turim jau sukurtą spintos kvapą mezginiam, kurį sukūrė mūsų nuostabi parfumerė Sivilė, turim, sukurtą spintos kvapiklį Gilę, turim kolaboracijų fotosesijose, kur susidraugavusios kūrėjos netgi savo ten vaikus veda į kitų fotosesijas ir panašiai. Labai sunku viską išvardinti, bet yra tikrai labai gražių. Turim dabar paskutinį projektą, kurį Ieva mūsų moderavo, surinkusi paltus, mezginius. Turim klubietę, kuri naujai makiažų mokosi ir ją iškart įtraukia atstovauti kaip makiažo meistrė tose projektuose. Atsiranda labai labai daug energijos ir ta energija iš tikrųjų labai džiugina, kad jinai skleidžiasi, jos nebereikia inicijuoti, stumti ir tai galima padaryti jum patiem. Tiesiog paleidus kvietimą norėčiau tokios ir tokios partnerystės, kas norėtų su manim. Ir vienas labiausiai džiuginančių projektų tai yra mūsų forumas, kuris sugrįžo po 3 metų pertraukos. Turėjom ypatingai intensyvią dieną Nacionalinėje dailės galerijoje, įkvepiančioj erdvėj, įkvepiančiose patalpose, su daugiau nei 10 pranešėjų, turėjom 100+ dalyvių. Ir čia buvo tas, kai visi susitiko bendrauti, susitikti, mokytis kartu, gerti kavą ir tas buvo efektas toks, kad iš pertraukėlių nenorėjo grįžti pas lektorius, po lektoriaus pranešimo nenorėjo išeiti pertraukėlės ir tai buvo dar 2 savaitės atgarsius sukėlęs renginys. Labai tikimės jį tęsti ir kitais metais.
Ir ko laukti, jeigu jūs prisijungsit. Tai pirmiausia, jeigu prisijungsit, tai laukti tų kalėdų ir tos kalėdinės mugės, nuo kurios pradėjau. Laukti kas mėnesį reguliarių Zoom susitikimų su įrašais, jeigu jūs negalite sudalyvauti. Laukti gyvų susitikimų. Laukti pusryčių kavinėse, tiek su manim, tiek be manęs, tiek su oficialiu kvietimu, tiek galbūt susitarus asmeniškai. Stiprinsime ir toliau nario statusą, ką jisai reiškia, ką jisai duoda, kokią vertę jisai kuria rinkai. Turėsim ir toliau vizualinio turinio dirbtuvių, prisijungė jau patvirtino narystę dar ir keli fotografai, tai vadinasi, turėsim daugiau ir tų turinio kūrėjų. Siekiam pritraukti partnerius, va dabar vyksta dar dėrybos, bet jau ir esam gavę ir tos pačios Omniva pasiūlymą, norisi su pakuotės tiekėjais kalbėtis, kad gautumėm kuo geresnės sąlygas ir galėtumėm tokiu būdu sutaupyti. Čia kaip pavyzdys irgi mes gaunam kvietimus į konferencijas, į kurias gaunam ženklės nuolaidas, pavyzdžiui, kaip Ecom Expo, tai gavom 50% nuolaidą, kas lėmė ten beveik 60 eurų nuolaidą skaitinę prasme. Tai vėl tokiam renginiui tik sudalyvavus ta narystė atsiperka. Ir Lietuvos kūrėjų portalas, kaip ir visada, po naujų metų mūsų socialiniai tinklai tampa atviri jum. Tai reiškia, jūs galite nemokamai publikuoti, paprašyti pasidalinti naujienom, paruošti straipsnį, tada yra kiti įkainiai, jūs padengia tiesiog arba patys galbūt turi tekstų rašytoją, kuris gali paruošti turinį ir mes jį galėtumėm publikuoti Lietuvos kūrėjai LT. Tai kalėdinių laikotarpių komunikacijų yra tik tai mugė, bet po naujų metų jūs galite tai išnaudoti savo reikmėm ir kaip nuo pirmos dienos, taip iki dabar pats publikavimas ir viešinimas socialiniuose tinkluose nieko nekainuoja. Ir nežinau, ar matėt, jau pas nemažą kiekį kūrėjų ant pakuočių atsirado antspaudukai, kad mes priklausom Lietuvos kūrėjų klubui arba Lietuvos kūrėjų klubo kokybės garantija. Dabar žinau, kad keli jau lipdukus gaminasi. Tai mes sukūrėm šitą simbolį, kuris lydės vis didesnę bendruomenės dalį kaip patvirtinimą pirkėjui, kad tai yra šitos bendruomenės nariai ir jeigu kažkas nutiktų, mes už jį garantuojam, mes garantuojam už jo kokybišką komunikaciją, už jo kokybišką prekę ir kad jį galų gale, jeigu kažkur užmirš, žmogus vėl gali surasti sugrįžęs pas mus. Tai registracija, nežinau, ar pavyks jums dabar nuskaityti mano QR kodą, tai čia yra galutinė registracijos forma, kur jūs galite pasirinkti norimą paketą. Aš šitą linką įmesiu ir į eventą ir draugė su šituo įrašu pasidalinsiu su jumis. Jūs galite pasirinkti, tada po šito jau susisieksim su tam tikrų paketų pasirinkusiais asmenimis dėl tolimesnio apmokėjimo ir registracijos patvirtinimo. Kaip ir minėjau laiške, kuriame rašėme jum, kad tikrai nedarysim, tarkim, jeigu tai yra labai nišinis, specifinis produktas ir tokį jau turim, tai nes mums tikrai pinigai nėra tas lemiamas momentas ir mes tikrai labai apdairiai vertinsim, ar tas gaminys turi kažkokį išskirtinumą ar ne. Tarkim, mes kalbam dabar apie epoksidinius berods padėkliukus, tai jeigu jie yra tikrai labai panašus ir jeigu mes turim vieną gamintoją, tai mes kito jau dėja priimti negalėsim. Jeigu turim, tarkim, šakočius, tai jau kito šakočių prekio ženklo mes negalėsim priimti, nes tiesiog tai būtų neetiška komunikacijai rašyti, o ir šitie skanus, ir šitie skanus. Mums tiesiog nesinori tos tokios vidinės konkurencijos. Aišku, jeigu tai yra žvakės, kurios tikrai skiriasi ir turi daug didesnę paklausą kalėdinių laikotarpių, arba mezginiai, kepurės, kurios irgi turi tam tikrus galbūt konstrukcinius elementus ir tai tokių gaminių bus daugiau, nes jie tiesiog turi didesnę paklausą. Kas dar svarbu? Kai jūs užsiregistruosit mugėj, tai dar šiandien visi užsiregistravę gaus anketas pildymui. Anketas pateikę, jūs galėsit rezervuotis paskelbimui datą, jeigu tai numatyta jūsų pakete.
Tai vadinasi vėl, kuo greičiau užsiregistruosit, kuo greičiau mums pateiksit informaciją, tuo turėsit didesnį šansą būti iškomunikuoti tada, kada jūsų prekiai aktualu, kada jūs patys galbūt norit turėti daugiau laiko pasiruošti tai komunikacijai, tam pardavimui, galbūt nenorit, kad viskas sukristų į gruodį, kada reikės, tarkim, jeigu tai būtų sėkmė, nes būna tokių sėkmės istorijų, kur po to pausto viską išperka, tai kad nebūtų taip, kad jūs tiesiog nebeturėsit laiko galbūt ar pagaminti, ar panašiai. Kas dar svarbu, tie, kurie jau dalyvavot mūsų projektuose ir, tarkim, prekės sukeltos portale nereikalauja jokių pakeitimų, tai dalyvaudami pasirinkę kažkokį naują paketą ar komunikacijos, ar ten 5 prekių įkėlimo ar panašiai, visas tas prekes galit palikti nemokamai, mes jų netrauksim į tą paketą. Ir tai bus kitais metais, tai vėl vadinasi, jūs kiekvienais metais dalyvaudami papildo tą savo bazę ir žmonės randa vis daugiau tų prekių. Prekės kategorijoje sukasi atsitiktinė tvarka, tai reiškia, tai nėra tik naujausios prekės ar seniausios, tai vadinasi vėl kiekvieną kartą žmogus atėjęs į portalą atranda vis kitas prekes, didinsim filtrų kiekį, stengsime įvesti naujas kategorijas, kad ta paieška būtų dar patogesnė, bet yra kitas dalykas, kai jūs sakot, kad labai daug kategorijoje prekių, tai aš dar noriu pasakyti vėl, kai žmogus, mes matom, kad vidutiniškai peržiūri 5 puslapius, tai vadinasi, įėjęs į tą kategoriją, jis greičiausiai pamato ten 40-50 gamintojų, kurie sukasi atsitiktinė tvarka. Tai dažnu atveju net atėjęs į mugę, žmogus tiek daiktų nepamato, nes jis tiesiog nuėjo prie vieno, kažkur apsipirko, dar kitus iš toli apžiūrėjo ir išėjo. Kas dar galbūt turit kokių klausimų? Aš bandau dabar atsakyti tuos kelis klausimus, kuriuos matau klausimuose, tai kur galima individualiai pasikonsultuoti, tai vat matot mano telefono numerį, galite pasiskambinti, galim pakalbėti, ar gali būti skaitmeninis Lietuvos mokytojų sukurtas produktas, ne fizinis. Reikėtų pasianalizuoti, koks tai produktas ir ar mes galim tai laikyti Lietuvos kūrėjų dalimi, ar tai nepasimes, ar tai galėsim užtikrinti, kad tą produktą kažkas bent jau jo ieškos ir vėl, kad tam turėtumėm ir kategoriją, nes tikrai vienam produktui naujų kategorijų nekursim, mes taip laikom, kad naujas filtras, nauja kategorija galėtų atsirasti tada, kai yra bent jau 10 prekių ir gamintojų. Taip, Evelina, ar matau keli ranką? Labą dieną visiems. Noriu paklausti, kad apie kalėdinę galiu aš čia užklausti? Aha, gali. Tai gal galėtum konkrečiau papasakoti visą eigą, dėl tos anketos, tarkim, taip, gauname mes anketą ir tarkim, aš pasirinkau 10 prekių. Taip. Ir ar aš turiu tas 10 prekių iš karto užpildyti ir tik tada išsiųsti? Ar aš galiu kažkaip palaipsniui, gal, kad įsivaizduoti patį procesą, kaip tas vyksta, gal galėtum detaliau papasakoti? Tai mes atsiunčiam anketą ir ją reikia suvesti visas prekes iš karto. Nebent yra, tarkim, jūs dabar neturit prekių kalėdiniai mugiai, ten, tarkim, 10, bet norit suvesti 5 ir tada pasilikti tas 5 jau po mugės laikotarpio suvesti, sukelti ar pakeisti kažką. Kodėl taip yra? Todėl, kad mes, kaip ir sakau, kai jūs tik atsiunčiat visas prekes, mes tvirtinam jūsų tą individualaus paskelbimo paustą, mes pradedam dėlioti jas į straipsnius ir į apžvalgas. Daryti tai iteracijom, kad dabar 2 sužiūrėjom, tada dar 3. Mes tiesiog tam neturim galimybių, nes bijom, kad ir klaidų tikimybė gali būti didelė ir kažko tada nesuvaldysim. O dabar tas individualus paustas irgi konkrečiau kas, tai tarkim, jeigu skirtingos prekės, tai bendrai apie prekių ženklą papasakojam? Taip, tai yra tas prekių ženklas, tai yra jeigu, tarkim, visais metų laikais kitais mes pasakojam apie prekes labiau
tokiam kūrėjo kontekste, kodėl jis kūrė, kodėl sukūrė ir panašiai. Tai kalėdiniam kontekste mes pasakojam apie tai, kad tai yra jau tokie daiktai, iš tokio kūrėjo atras, kodėl jos reikėtų pirkti ir panašiai. Tai yra individualūs įrašai mūsų Facebook'e ir Instagram'e bei 3-4 storijai apie tas prekes Instagramo paskyroje. Tai bus tada vienas individualus, ne, ir po to kiti eina prie rinkinių ten kažkas, kas papuola. Taip. Agnė klausė, kokia yra tikslinė jūsų pirkėjų auditorija. Mes turim iš tikrųjų nemažai emigrantų, kurie perka dovanas ir siunčiasi į užsienį. Mes turim mokų klientą, kuris renkasi konkrečiai Lietuvos kūrėjų gaminius ir jų ateina ieškoti. Tai patys įvairiausi, sakau, kaip ir mes analizuojam, tas rėžis yra labai platus, pagrindai yra didieji miestai, nes prekės visumoje yra brangesnės, tai matosi, kad labiau renkasi miestų gyventojai nei ten mažesnių miestelių, tai pagrindinė ten apie 70% auditorijos dalis yra iš didžiųjų miestų. Ir tada mes turim, sakau, nemažai iš užsienio, bet tai yra Lietuvos lietuviai gyvenantis kitose šalyse. Ir turim dar, sakau, nemažą dalį dabar jau tokių stebinčių iš verslo atstovų. Vat ir vakar gavau užklausimus iš marketingo skyrių, ką galėtų ten rekomenduoti, galbūt ne jau didesniais kiekiais, bet kažkokios specifinės dovanos užsienio partneriam ir panašiai. Kada atsiųsime anketas, tai šiandien vykdom paskutinę registraciją tą didžiojo srauto, nes aš tikrai žinau, kad šiandien sukris beveik visos laisvos vietos, nes jų neturim labai daug, jau klubo nariai yra didžioji dalis susiregistravusi. Su straipsniais paketus berods turim tik 5. Tai vėl, jeigu tai aktualu, labai nedėliskit, nes mes negalim prirašyti 100 straipsnių per tą kalėdinį laikotarpį. Tai šiandien suregistruojam ir visiems išsiunčiam anketas ir tada atsiųsim terminus, kada iki ką pateikus jūs dalyvausit pirmame etape, antrame etape ir panašiai. Gintarė klausė, ar pasibaigus mugei galimas prekių koregavimas kataloge. Na, pavyzdžiui, jeigu kalėdom turim specifinius rinkinius, bet po kalėdų jų pardavimas nebe toks aktualus. Mes vis tiek sakom, kad mes tarkim, gali būti individualios situacijos, kai viskas išparduota, mes tikrai nenorim turėti prekių, kurios yra nebeaktualios, bet jūs turit suprasti, kadangi tai yra informacinis paketas, tai SEO paieškos ir visi kiti dalykai prasisuka dažniausiai per 2 mėnesius ir kai kada tos prekės, pavyzdžiui, mes turim mūsų top paieška, puslapis visada bus pirmoje vietoje pagal kalėdinis pyragas, berods paiešką. Tai tokių prekių mes ištrinti negalim, nes tiesiog jeigu jūs kitais metais pratęsit arba, tarkim, prekės galioja iki lapkričio 1, tai vadinasi jau rugpjūtį, rugsėjį jų pradeda vėl ieškoti, tai jūs tiesiog neteksit dalies ir to padaryto įdirbio, ir to matomumo. Tai jeigu, tarkim, prekių yra visokių, tai mes siūlom, tarkim, 5 prekes skirti kalėdiniam rinkiniam, o 5 skirti galbūt tokiom, kurios būtų aktualios visus metus ir jūsų prekės ženklą atspindėtų iš visų pusių. Jeigu, sakau, taip nutiktų, kad tokios prekės nebėra, nebegali būti, tada jau tariamės individualiai, bet masinio koregavimo mes nedarom, nes, kaip ir sakom, prekių pildymas tam, kad mes galėtumėm užtikrinti patrauklės kainas kūrėjam, nes yra subūriama tik tai šitam laikotarpiu komanda, kurie kelia, kurie dirba, kurie tas anketas analizuoja, nuotraukas karpo ir panašiai. Tai mes galim tai užtikrinti tik tai kalėdiniu laikotarpiu. Ar dar turit klausimų? Noriu dabar galbūt yra klubo narių dar trumpai, kurie galėtų savo įspūdžiais pasidalinti apie klubą. Nežinau, mes jau čia, aišku, sugaišom visą laiką, bet galbūt turim tokių asmenų, kurie gali paambasadoriauti, nes dabar čia mano toksai
pristatymas skamba kaip visiškas pardavimas, o galbūt tie, kurie sėdi už ekrano, taip nesijaučia. Tai gal yra tokių, kurie gali, va, Inga sako, aš norėčiau. Tai Inga, pasisakyk, ką tu gavai klube ir kodėl jūs taip nuosekliai tęsėt ir visur prisijungėt. Sveiki visiems. Klube iš tikrųjų bandžiau suskaičiuoti ir pamiršau, gal Ryta geriau prisimena, tikriausiai nuo 2018 esam. Ir kadangi esame iš Panevėžio, dviese su vyru kūrėme keramiką, tai tikrai ne visada pagal, nors norai yra, bet ne visada pavyksta prisijungti tos gyvus susitikimus, bet kad ir šį rudenį mugėse susipažinom tikrai su nemažai kūrėjų, iš Lietuvos kūrėjų būtent, ir po to ir su vyru kalbėjome, labai keistas jausmas, kai jie ateina prie mūsų, ar mes prieinam, tiesiog pasakai, kad esi iš keramiketė, esi Lietuvos kūrėjų dalis, tai jausmas, žinot, kad sutikai draugą, kurį senai matei, tiesiog savi žmonės, tokia bendruomenė, kurioje tu jautiesi laukiamas, jautiesi kaip šeimoje, tiesiog ir aišku, pasisemi ne vien to jausmo, kad esi ne vienas, nes po vieną dirbant ar dviese kaip mes, tiesiog būna dažnai tas jausmas, kad esi vienas pats. Bet bendruomeniai tas jausmas pranyksta, tu turi visada su kuo pasitarti, ar tau problema iškyla, arba pasidžiaugti. Tiesiog tas labai stiprus bendruomeniškumo jausmas. Tai ir tuo pačiu kūrybinės idėjos. Visą laiką lengviau, kai yra su kuo pagvildenti jas, kad ir dabar kartu su Gintarė iš Kam namų kvapų ruošiam kalėdinius rinkinius, kurie, manau, ir ne per kalėdas, ir vėliau bus aktualūs. Tai labai, labai mes džiaugiamės, kad esame Lietuvos kūrėjų dalimi, kad esam šitoje bendruomenėje. Ir tiesiog esam dėkingi ir tau, Ryta, ir kiekvienam, kas yra kartu su Lietuvos kūrėjais. Ačiū, Inga. Dar Rūta nori pasakyti. Aš nežinau, aš tai žmogus jau tiek metų bendruomeniai, aš dar tik metai, tai man dažnokit nepraėjus euforija. Aš tiesiog, kaip sakau, kiekviena veiklo yra šalia darbų labai svarbus sėkmės faktorius. Tai aš tiesiog jaučiu savo asmeninę sėkmę, kad aš esu čia, kad kažkada toptelio Rytai į galvą sukurti tokią bendruomenę, tai tiesiog aš dar nepraėjau tos euforijos etapų ir labai džiaugiuosi. Ir pagrindiniai dalykai taip savo susidėliau, kodėlgi čia man gerai. Tai todėl, kad tas vienišumo jausmas, tas amžinas plaukiamas beribiam vandeninė ir nežinai kur, kaip ką, tai visada tu turi vedlį. Ačiū Ryta tikrai nuoširdžiai, nes aš manau, kad mes visi jaučiam ir asmenį tavo dėmesį. Bet tai yra labai svarbu, kad aš nesu čia tik tai viena iš to 100 kažkiek tai, bet aš esu tiesiog viena asmeniškai šalia Rytos ir galbūt šalia mūsų, nes pas kiekvieną tarsi galėčiau kreiptis pagalbos ir tą jaučiu, būdama mūsų tuose gyvuose susitikimuose. Tai žiauriai gerai. Paskui, aišku, visi tie metų renginiai galingi, kurie yra labai įvairūs ir ten gali pasirinkti pagal. Ir galų galia tai, kad tu gali grįžti, prasisukti, prasiklausyti, tas mokantis kartojimas iš tikrųjų yra labai svarbus. Tai aš tiesiog dėkoju likimui, dėkoju Ritai, dėkoju visai bendruomeniai. Aš gaunu labai daug naudos. Labai norėčiau irgi kažkam būti naudinga, bet ypatingai išskirčiau tai būtent tą produkto aptarimo susitikimą. Ten tai gerai. Ta kritika tokia, nes tų pagirų mes visi prisiklausę. Oi, kaip buvo gerai. Aš dabar vėl norėčiau patekti vėl į tokį vakarėlį, kur būtų kita kompanija ir vėl būtų kiti atsiliepimai, nes jie radikaliai pakeitė man. Tai Rūta, važiuosim kitą kartą, darysim ir važiuosim į Kauną, tada jau tikrai bus visai kita publika. Tai aš iš karto. Tai ačiū labai visiems ir ačiū Rytai tau. Ačiū, Rūta. Ar dar turim norinčių? Jolita nusėmė mikrofoną, tai jau manau, kad kažką pasakysi. Aš tai norėjau tokį, gerai, viskas gerai, bet gal kažkam tai kyla, tarkim, koks klausimas ir aš galiu atsakyti, o ne Rita. Tai jeigu kas nors nori kokį klausimą užduoti, nes aš esu nuo pačių pradžių,
kada tas buvo, neatsimenu, bet Tai jau bet dabar atsimenu, kai buvo tas pirmas kūrėjų forumas ir sako, tai gal čia reikia daryti klubą. Ką aš žinau, gal ir jungs aš. Ir taip jungaus ir nebesinori, ta prasme, kažkur kitur ieškoti, nes užtenka ir čia visko. Ta prasme, visas galimybės veikti tiem, kas nori veikti. Bet galima būti ir tyliai, jeigu kam patinka. Tai jeigu turit klausimų, kokiu nors galite užduoti. Mačiau, yra komentarė kažkas, bet apie reklamą, tai čia ir tada atsakysiu. Asta, mes darysim kitą turiu suderinti vieną lektorę, dar suderinau dėl diskusijos apie kalėdinę prekybą, kaip ją susidėlioti ir tada po jos bus mūsų dirbtuvės tas apie... Galiu atsakyti šitą, nes aš kaip tik gavau iš Ukmergės Spiečiaus kvietimą, kad bus 25 dieną galima registruotis tenai su Domantu Širvinsku nemokami mokymai, kaip paleisti reklamą ir jis dažniausiai pardavinėja savo tas paslaugas. Tai ten pradedantiesiams, kam įdomu, aš jau įkėliau į mūsų uždarą grupę, tai rytą patvirtins, pamatysit. Gal kažkas galėsit. Patvirtinu. Galėsit kas nors iki Ukmergės nuvažiuoti, nes ten pusę dienos mokymai, tai ta prasme, kad net nereikėtų nieko naujo realiai čia išradinėti, galima tenai nuvykti. O jeigu kažkas nuvyksta, tai galite ir pasidalinti su klubu. Jo, mes irgi yra tokia praktika, dar Karita nepaminėjo, tai jeigu kažkas iš kolegų lankosi kokiose konferencijose ar kažkas įdomiuose renginiuose, tai mes dažnai parašom, tarkim, apžvalgas, ką išgirdom naujo ir daliname savo grupiai, kad tai galėtų pamatyti. Daug mes visko darom, kiti sako, kad labai, labai daug visko, bet aš galvoju, kad visas tas turinys, netgi stebint periferijoje, leidžia tą suvokimą, ar man dabar reikia gilintis, ar nereikia gilintis, bet jisai mus lydi, o mes tada pasirenkam, ar į tai nerti, ar į tai nenerti. Pagrindinis mano tikslas, kuriant šitą klubą, buvo, kad žmogus nejaustųsi kalties, kad jis sudalyvavo, nes tai yra labai sudėtinga, tarkim, dalyvauti klubuose, kuriuose tu turi kiekvieną mėnesį ar kiekvieną savaitę tuo pačiu laiku kažkur būti. Mūsų visus ištinka gyvenimas ir įvairūs kiti dalykai. Tai klube nėra jokios prievolės būti. Jūs galite klausyti Zoomus, neprisijungę juos online, jūs galite jungtis online ir diskutuoti, jūs galite eiti į gyvus susitikimus, galite juos neiti. Tai yra pagrindinis dalykas, kuriame mes sakom, kad tai yra laisvė ir kiekvienas pasiema iš tos laisvės tiek, kiek nori. Jeigu jau visai jūs prisijungsit prie klubo ir ne kartą į tą grupę per metus neateisit, tada jau atleiskit, man turbūt nepavyks jums vertės sukurti, nes aš niekaip negalėsiu jūsų pasiekti, suprasti, ko jums reikia, kokios informacijos galbūt trūko ar ką reikėtų paanalizuoti. Tai iš tikrųjų labai ačiū visiems už šitą susitikimą, ačiū už šituos metus klubo nariam, kurie šiandien dalyvavo. Tikiuosi labai neerzino tas skaidrių pasileidimas, nes matau ekrane pas mane kuo puikiausiai, nesuprantu, kas nutiko. Esu dėkinga ir labai didžiuojasi, būdama šitos Lietuvos kūrėjų bendruomenės atstovė, taip labiau, nes vadovė netinka, nes kiekvienas iš jūsų esat man vadovai, kurie diktuojat rinkas ir tendencijas, ir kas nutiko, kas nenutiko, apie ką reikia kalbėti. Tai aš labiau esu ta, kuris surenka tas galimybės ir atneša, o kokios tos galimybės, tai irgi daug dalykų ateina iš jūsų. Dabar visa bendruomenė laukiam kelių verslo įmonių atsakymo, ir jie pasirinks vis dėlto taip, kaip deklaruoja lietuviškas prekes, ar nueis toliau pirkti kažkokių masinių produktų. Tai vėl kitų metų tikslas galbūt irgi eiti į katalogą verslui, eiti proaktyviai, suprasti, su kuo mes tai galim padaryti, kas gali sukonkuruoti. Tai dabar pirmus signalus turim, tai tokių idėjų irgi yra. Dabar svarbu tik tai turėti pakankamai energijos ir viską įgyvendinti, bet tikrai tikiu, kad vien matydama tuo 117 žmonių, kurie jau patvirtino, tai vadinasi, net nelaukdami šito susitikimo patvirtino didžioji dalis, ir dar dabar rašo jau, kad apmokėjau, dar ten prikritę pas mane žinučių. Tai žinau, kad bus gausus metai, gausus bendrystė, gausus draugystė, ir labai ačiū visiems.
Ačiū tiem, kurie šiandien buvo su kamera, labai smagu, vat ir Asta dirba ir Vaida sėdi studijoje, ir Aistė sėdi. Tai tikrai labai gera jūs matyti ir būti tame visam šurmuly. Ir labai tikiuosi, kad šitos kalėdos, kaip ir sakau, bus prasmingos, bus labai daug gražios komunikacijos, net viena va dabar įmetė žinutę, kad net laukiu ir spirgu to viso kalėdinio bumo, kurį dovanoja Lietuvos kūrėjai. Tai šitą žinutę ir baigsiu ir pasidalinsiu registracijos nuorodą. Tikrai prašau nedelsti, nes po to visiems yra sudėtingiau, kai jūs norit, bet eisiu tam padirbėsiu, eisiu dar kažką pagaminsiu, atsakysiu vėliau. Tiesiog po to gali tų galimybių nebelikti, nebebūti ir bus ir mum liūdna, ir jum liūdna. Tai ačiū ir gražios dienos ir tikiuosi pasimatysim su tais, kuriais dar nesimatėm, kurių tik tai vardu šiandien mačiau Lietuvos kūrėjų klube. Viso geriausio. Ačiū, Monika, kad esi to klubo dalim. Ačiū, Rita. Ačiū, Indrė. Ačiū visiems.